Sveiki. Eilinį kartą mes susitinkam su jumis antikorupcinėje talkoje Alkos radijoje ir šiandien mano svečias yra buvęs STT darbuotojas, Nacionalinės antikorupcijos asociacijos ekspertas, lektorius Juozas Berintas. Sveiki. Sveiki. Šiandien mūsų pokalbio tema yra dovanos. Visiems mums labai malonu gauti dovanų ne tik tai iš giminaičių įvairių jubiliejų proga, bet tai ir apskritai, jeigu tai ateina iš darbuotojų, jeigu ateina iš darbdavio, vadovo. Tačiau klausimas, kur yra riba? Kada ir kaip reikia deklaruoti? Kas yra priimtina, kas nepriimtina? Tai yra šiandien labai aktualus klausimas ne tik tai Seimo nariams, bet ir paprastiems tarnautojams, netgi ir fiziniams asmenims. Taigi, kaip mes galime, Juozai, pradėti aiškinti piliečiams, kuo skiriasi dovanos fiziniams asmenims, valstybės tarnautojams, politikams, aš nežinau, pensininkui reikia deklaruoti dovanas, ar ne? Aš gal pradėčiau kalbėti apie tai, kad susitarti tiesiog reikėtų. Ar sutinkame, kad teisės aktų reikia laikytis? Pirmas dalykas, dovanų gavimas viešajam sektoriui yra deklaruotas, aiškiai išreikštas teisės normose. Fiziniams asmenims, kurie nesusiję su, tarkim, valstybės tarnyba, su politika, apie tai įstatymai nekalba nieko. Realiai tai yra tradicija, laikomasi tradicijos, papročių teisės, kuri nuo senų laikų galioja, tarkim, viešajam gyvenime. O kalbant apie pačias dovanas, tai gal iškart reikėtų pasakyti, kad tokios sąvokos kaip dovana Lietuvos teisės aktuose nėra niekur įtvirtinta. Civilinėme kodekse yra įrašytas dovanojimas, bet tai nėra dovana. Dovanojimas, tenai kalbam apie, kaip apie sandorį, tarkim, taip. Perdavimą, tarkim, teisių kažkokio turtinių kitiem asmenim. Ir paprastai vienas mėnes. Aš dovanoju tavo teisę priimti arba nepriimti. Taip, taip. Bet kas yra dovana, tarkim, ribos, kurinai prasideda, kaip ją prašyti, kaip baigtinį sąrašą, tarkim, kažkokio dovanų turėti, jos tokios kaip nėra. Tačiau valstybės tarnautojams, kitaip tariam, viešajam sektoriui arba dirbantiems valstybėje, valdžios atstovams, įstatymai nurodo išimtis, kada galima priimti dovanų. Apskritai yra dvi pusės. Viena pusė yra, kur aprašyta, kas draudžia priimti dovanas ir kas leidžia priimti dovanas. Tai draudimas praktiškai yra didžioji dalis, tarkim, 95-96%, kas yra draudžiama priimti dovanų, tarkim, dirbant valstybės tarnyboje. Ir tik tai kelios išimtys yra, kada galima priimti dovanas arba jos yra leidžiamos, ne? Tai jeigu kalbėti, kas draudžia priimti dovanas, tai pirmas dalykas civiliniam kodekse yra įrašyta, kad valstybės tarnybai dirbantis asmuo negali priimti siekti naudos, negali priimti dovanų. Tokiu atveju, jeigu pažeistume, tarkim, šitos civilinio kodekso nuostatas, galima būtų taikyti restituciją, gražinti tas dovanas, bet tai neužkirstų kelią, tarkim, baudžiamai arba kažkokia administracinė atsakomybė, drausminė netgi. Pernai Seimo nariai, ko ne visi, beveik gavo knygą dovanų. Ar jie galėjo gauti? Tai vat visuomet yra klausimas. Jeigu dirbi valdžiai, tarkim, valstybei, tu turi žinoti, jeigu kažką darai, ar tai yra pagrįsta teisės normomis. Tai klausimas, kokiom teisės normomis buvo gautos, tarkim, dovanos. Nuo ko? Išskirta, kada galima gauti dovanas, kurios yra nedeklaruotinos, ir jų deklaruoti nereikia. Taip pat dovanos, kurias privalu deklaruoti. Tai jeigu pradedant nuo to, kas deklaruoti nereikalauja, tarkim, tai tarkim valstybės tarnybos įstatymą, numatyta, kad tarkim darbuotojas gali gauti dovaną, apdovanojimą, ir jos deklaruoti nereikia, nes, pavyzdžiui, išleistas įsakymas, dekretas, jis automatiškai deklaruoja tą dalyką, kad yra teisėtas įsigijimas, tarkim, vienų kitų turtinių vertybių.
Tas pats darbo kodeksas kalba 200-303 straipsnis, jeigu konkrečiai, kad dovana gali būti apdovanotas darbuotojas už gerą darbą, už gerus rezultatus, irgi taip pat deklaruoti nereikia. Nu, signatarai savo laiku žemės sklypus gavo dovanų nuo valstybės. Atskirų teisės aktų, viskas tai įforminta, mes sakom taip, taip viskas tvarkoja. Valstybė tau dovanoja, viskas. Dabar kitas klausimas, kai tarkim nėra kažkokio teisės aktų, kurio tarkim kažkas kažką tai dovanoja arba kuris pagrįstų deklaruotą, tą, tarkim gautą kažkokią materialinę vertybę. Tai viešų privačių interesų derinimo valstybės tarnybos įstatymas išskiria tris išimtis, kada galima gauti dovanas. Tai yra tarptautinis protokolas, ar tradicijos, taip pat ir reprezentacinės dovanos. Taigi šie trys atvejai leidžia kaip ir priimti tais dovanas, bet jas reikėtų deklaruoti nuo atitinkamos sumos. Jeigu ta suma viršė šiais atvejais gavus 30 eurų sumą, reikėtų jas deklaruoti. Tai jeigu kalbant apie jūsų atvejį, apie tą knygą, pirmas klausimas būtų tada, kas dovanojo tą dovaną Seimo nariams ir antras klausimas, už ką jinai buvo dovanota. Jinai šiaip buvo dovanota, ar už kažkokius tarkim, sprendimus, ar kažkokią tai naudingą priimtą, tarkim, teisės akto normą, arba pataisimą, ar kažką. Tai va čia prasideda didžioji diskusija. Įsivaizduojam, modeliuojam šiuo atveju situaciją, kad tai yra verslininko dovana Seimo nariams. Tai klausimas, kur čia yra tarptautinis protokolas, tradicija? Jokios tradicijos, jokio tarptautinio protokolo. Nu, reprezentacija verslininkui, nu ne, jokia reprezentacija. Taip, taip pačiam įstatymė parašyta reprezentacija yra baigtinis sąrašas, tarkim, sliustelės išdėti, kas ten, tarkim, kalendorius, atributika atitinkamo, tarkim, prekė ženklo, kažkas tokio ir panašaus. Tai... Nu, tikriausiai netgi verslo grupės ar tai įmonės reprezentacijai sunku būtų priskirti knygą kažkokią, jeigu netgi ir jie išleido, tarkim, arba jie parašė. Ane, savininkas parašė. Na, tarkim, parašė, galbūt, rašykas. Bet tai turėtų būti duodama, nežinau, kažkokią progą, be jokio santykio kažkokio. Tai. Tam pačiam įstatymė šių privačių interesų derinimo valstybės tarnyboje parašyta, kad galima priimti, tai tarkim, dovanas, tokias iki 30 eurų, tarkim, smulkės. Nežinau, kiek ta knyga, kokia jos vertė, tarkim, buvo. Nu, tarkim, kokia 15 eurų kainavo, ne, 20 maksimum, nu, tvarkoj. Tai tokiu atveju jas galima priimti, bet priėmęs asmuo, dirbantis valdžiai, tarkim, valstybei, tokią dovaną gavęs asmuo su dovanos teikėjų, vienerius metus negali turėti jokio santykio, bet negali priimti jokių sprendimų ne tik, tarkim, balsuojant, bet netgi rengiant teisės aktus. Bet jūs įsivaizduokim, kad kitą dieną ateina tas ne pats verslininkas, o tarkim lobistas, oficialus lobistas, kuris atstovauja tą verslininką, pasėjimo narį ir teikia projektą, kuris naudingas būtent šitam verslininkui. Tai šiuo atveju, ką daryti šitam Seimo nariui? Jisai jau pažeidžiamas tampa. Jisai kažko įpareigotas yra. Jūs labai teisingai pastebėjote, jis pažeidžiamas ne tik tuo metu tampa, jis tampa, kai priima, automatiškai pažeidžiamas jau nieko nepriėmęs, jokių sprendimų. Tai jis negali net vėliau, kaip sakau, metus laiko jokių sprendimų priminėti. Tai tiesiog jam užkertamas kelias kažką tai daryti su vienom kitom, tarkim, visuomeninim normom. Tai šitą vietą yra nu, didžioji bėda. Tai klausimas, priimdamas Seimo narys, ar jis supranta, už ką jisai priima ir nuo ko priima. O dar svarbesnis klausimas, jis priimdamas ar suvokia, kokiu teisės aktu reglamentuojančiu dovanos priimimą jisai šiuo metu vadovaujasi. Jeigu jis to nesuvokia ir nesuvoks ateityje, jis turės didelių problemų galimai su, tarkim, apkalta kažkokia arba galimai su vyriausios tarnybinės etikos komisijos tyrimu, nes šie dalykai nesuprantant ir nesuvokom teisės normų, dėl ko aš ir sakiau, ar sutinkame, kad reikia teisės normų laikytis, jeigu sutinkame, tai prašau laikykime. Turkuoju, bet aš noriu dar giliau kasti ir, ir noriu paklausti, na, pasiekmes tam teisės aktui ir pačiam Seimo nario elgesiui. Vat, ar jisai turės tarkim, nusišalinti balsavimo metu. Ar jisai turės dalyvauti ar nedalyvauti komisijoje svarstant tą teisės aktą, tarkim. Ar daryti išvadas ar nedaryti išvadas dėl tos teisės akto ir panašiai. Ir jeigu mes, tarkim, turim situaciją, kai visas Seimas tą padaro, tai kas tuomet apskritai su to teisės aktu bus? Nu, tai tiesiog yra, tarkim, toks...
pato poziciją. Tai ne taip, ne kitaip. Tai dabar realiai, jeigu, kai jūs sakot šitą situaciją, įsivaizduokim vieną Seimo narį, kuris yra visiškai neutralus, jokių dovanų negavęs, jisai yra laisvas priimti savo sprendimus. Tai jisai ir vienas ir balsus. O kiti, kurie priėmė, tai jie arba tiesiog turėtų metus laiko nieko nedaryti. Aš nežinau, nes nu, praktikos reikėtų pasižiūrėti tuos dalykus ne, praktiškai. Bent dėl šito teisės akto. Ar projekto, sakykime, taip? Įstatymas aiškiai sako, vienerius metus laiko priėmęs dovaną negali priimti jokių sprendimų, rengti teisės aktų, svarstyti, balsuoti, priimti atitinkamus sprendimus. Tai jeigu jis jau priėmė ir jam yra įpareigojimas metus laiko nieko nedaryti, tai klausimas darom ar ne. Jeigu darom, taip. Tai nesilaikom teisės aktų, teisingai. Taip. Tai jis yra pažeistas. Tada keliam klausimą dėl pažeidimų. Pažeidimus turėtų vėlgi politikam jų atskirai yra komisija, nes vyriausia administracijos etikos komisija nagrinėja tik dėl deklaravimo. Tai būtų klausimas, svarstymas, jeigu pats... Jų etikos komisija svarstytų, bet taip. Etikos komisijos nariai irgi būtų pažeidžiami šiuo atveju. Taip. Ir vėl patinė situacija ir mes... Nu, čia būtų ko gero aklavietė. Tarkim, jeigu visi priima Seimo nariai. Bet jo, jeigu kalbam apie... Metus laiko mes gyvensim ramiai, be Seimo narių. Dėl tam tikros jie nieko nedarys. Bet jeigu, tarkim, vienas keletas Seimo narių priima, tai automatiškai, nu, įsivaizduojam situaciją, tas, kuris atnešė dovaną ir kuris netnešė dovaną, kaip su elgsis, tarkim, Seimo narys. Aišku, bus palankesnis tam, kuris neša dovanas. Nu, taip. Natūralu, tai čia iš... Bet iš kitos pusės aš norėčiau dar kasti giliau. Aš vis taip gazinu, kad giliau kasu. Bet o kokia nauda tuomet štai šitam verslininkui daryti savo žalos? Iš esmės, jo remiamas ar lobuojamas teisės aktas nu niekur nenueis, jeigu pagal teisę žiūrė. Realiai mato, čia priklauso nuo sąžinės ir etikos pačių dalykų, pačių verslininkų arba tų atstovų, kurie bando įtakas tai daryti tokiais būdais. Nežinau, kokia galėtų būti nauda, jeigu, tarkim, būtų paskelbtas arba jo konkurentai sužinotų, tarkim, to paties verslininko, kad jis galimai tai neteisėtais būdais stengiasi daryti įtaką politiniam sprendimam, tam tikrom teisės normom ir jų pakeitimams, kad būtų vienai, tarkim, interesų grupiai palankesnis gyvenimas negu kitai ir jis tokiu būdu save, tarkim, kaip apsijuodintų. Teisingai, jis neteisėtų būdu bando paveikti. Tai valstybės esmė yra tų pačių dovanų, tarkim, deklaravimo esmė yra kokia. Esmė žinoti, ar teisėtai yra jos gautos ir ar teisėtai tas praturtėjimas įgytas, ar neslepama, ar deklaruojama viešai ir dėl to nėra problemų. Tai jeigu laikomasi, tarkim, šių teisės aktų, tai skaidrumo principas išlaikomas. Bet jeigu gauna dovanas, kažkas slaptai duoda arba bandoma nuslėpti ir nedeklaruoti, mes kalbam, tarkim, apie knygos, teisingai pasakėte, bet manęs dažnai klausia, ar šokoladas valstybės tarnautojai yra kyšis? O, tai labai dažnas dalykas ir dėžutės saldainių ir gydytojai ir tarnautojai, ir sekretoriai ir panašiai. Tai aš labai retoriškai klausimą prieš pasakau, o penki šokoladai arba dėžė šokolado to paties? Arba tarkim sunkvežimį šokolado pakrautas? Ką keis kiekis? Jo. Tarkim, jeigu kalbam apie paprasta dovana, ne, neturėtų būti susijęs su teisės aktų kažkokios tai priėmimais, pakeitimais, sprendimų padarimais, taip toliau ir panašiai. Bet jeigu kalbame apie dovaną, kuri, tarkim, kabutėse, tarkim, yra užmaskuota kaip kyšis. Tai va čia kaip tik ir norėjau klausti, kurioje vietoje arba kada, ar tai nuo kiekio priklauso, ar nuo kokybės, ar nuo pobūdžio, ar nuo santykio, nuo ko priklauso, kai dovana tampa kyšiu. Šioje vietoje yra labai painu, bet labai paprasta atsekti kyšį ir dovaną vieno esminio dalyko už kažkokio tai sprendimo priėmimą. Jeigu, teismų praktika, aukščiausio teismo išaiškinimai taip pat pasisako, jeigu anksčiau duodamas, tarkim kyšis,
Tuo pat metu duodamas kyšis. Ar vėliau, po savaitės, po mėnesio, netgi po metų, jokio skirtumo nėra. Esmė yra, už ką yra duotas tas kyšis. Nu, taigi, žmonės labai dažnai sako, nu taigi ašgi daviau kaip atsidėkojimą po taip. To, kai buvo operacija. Bet būtent tarkim, už ką. Tai už sprendimo priėmimas kažkoks, teisingai. Tai, už padarytą veiklą. Taip, padarytą veiklą. Tai yra, taip, bet... tai numatyta baudžiamoji atsakomybė. Dabar pasižiūrime baudžiamojo kodeksą. 225 straipsnis, kad kišininkavimas, tarkim, ne? Arba 225 straipsnis, kur yra papirkimas. Tai ten aiškiai parašyta, tarkim, kad kyšio gali būti iki vieno MGL bet kokios, tarkim, materialinės vertybės. Tarkim. Tai jeigu klausim... Bet tai nedidelis kyšis. Taip, tai, yra, tai nėra nusikaltimas, tai yra baudžiamasis nusižengimas, jam netaikoma laisvės atėmimo bausmė, taikoma bauda, bet reikėtų aiškiai suprasti, kad ką įstatymo raidė sako. Iki vieno MGL yra bauda. Tai nuo vieno MGL yra sunkiau. Tai mes skaičiuojam nuo nulio, nuo vieno euro, dviejų, trijų. Tai dabar trijų, padedam tai ant stalo tą šokoladą. Šokoladuką, taip. Jo, tai kokia jo vertė? Nu, paprastai... Centas, euras... Ne, paprastai euras, taip. Koks nors... Tai kad būtų aiškiau... Šokoladukas, juodas... Jo, kad būtų aiškiau, aš per paskaitas tiesiog sakau, kai jums duoda, tarkim, ar šokoladą, ar tušinuką kažkokį, tai įsivaizduokite, kad už sprendimo priėmimą kažkokį. Būsimą, ar buvusį, ar dabar kažkokį tą veiksmą daromą, įsivaizduokite, kad jums į rankas duoda eurą arba du. Tai klausimas, na, jūs imsit ar ne? Nes įstatymas, aiškiai, sako, iki vienam galo. Gali būti bet kas. Gali būti pinigai, gali būti daiktas, gali būti gėrimas. Aš taip įsivaizduoju savyje įsivaizduoju močiutę, ar tai pilietį paprastą ir laikydamas eurą, man gėda duoti eurą. Bet šokoladukas jau yra šiais beita, šiegi daiktas didesnis, nu ir plus pakuotė gražiai ir panašiai, plus naudingumas yra organizmoje sveika. Nu, situacija keičiasi. Taip, bet keičiasi, kai jūs, yra dovana, jo. Dovana ne pinigas, o dovana. Taip, tai jūs kalbate apie formą, bet ne apie turinį. Įstatymo prasme tai yra lygybės ženklas. Ar tai duosi 2 eurus, ar tai duosi šokoladą, ar tai duosi 100 eurų, ar tai duosi dėžę šokolado. Dėžę šokolado. Ar tai duosi 1000 eurų, ar tai atvažiuosi su pilnu sunkvežimiu šokolado pakrautus. Tai, realiai dabar, tik tai klausimas atsakomybė. Aš tai dabar supratau, kodėl STT vienu metu ten berods porą atvejų buvo, kai už butelį ten alkoholio ten 10 eurų maždaug kainavo, ar galbūt trupučiau daugiau visgi pričiupo ir nuteisė vėliau tuos asmenis tarnautojus. Tai yra visokių kurioziškų jokingų tai, situacijų, tarkim, už du kebabus yra kebabai. Tai, policininkam, kurie sustabdė, tarkim, vieną pilietį ir jis buvo pažeidęs, kadangi buvo du policininkai, jis ten buvo nusipirkęs, ar tai nežinau, ten kirto ištisinę liniją, ar per raudoną, aš pervažiau, aš nežinau, signalą, bet jis, kadangi turėjo kebabus, atnešė tiesiog ir davė už tai, kad jį paleistų. Realiai tai buvo kaip kyšių pripažintas, jis norėjo, nu kaip taip. Padovanot, gal nepykit on manęs. Aš... Tik pavalgykit, nusiraminkit. Jo, tu kebabų vertė, ten nežinau, keletas eurų buvo, 3-4 eurai. Taip, ir už tai taip. Buvo pradėtas iki teisminis tyrimas. Štai ir prašau, geri norai. Tai, gerbimi žmonės, neduokite policininkams nei kebabų, nei šokolado. Visiems, ne tik policininkams ir valstybės tarnybai. Matot, šitie dalykai, kai mes kalbam apie dovaną ir kyšį, labai visi įsivaizduoja, dovana yra teisėta, kyšis yra baudžiamoji atsakomybė, bet dar... Tai tas atskirimas visiškai teisingai. Šito vietu reikėtų aiškiai dar suprasti, kad atsakomybė ne tik yra baudžiamoji už, tarkim, už dovanos, tarkim, neteisėtos pateikimą, aš tai vadinu neteisėtas atlygis, nes į neteisėto atlygio sąvoką galėtų eiti ir kyšis, ir etikos pažeidimai, ir administraciniai pažeidimai, nes nu, tarkim, už kyšį viskas aišku. Ne šiuo kaip dovana, bet realiai yra kyšis. Tu jį tą dovaną gali vadinti kaip nori. Atsidėkojimas, lauktuvės, tai kas priklauso, ten visi turi savo apibūdinimus tam. Bet tai yra kyšis, tai yra baudžiamoji atsakomybė. Antras dalykas, kai dovaną, tarkim, gauni ir jie bandai paslėpti. Valstybės tarnybos dirbantis. Tarkim, aš gavau dovanų nuo kokio verslininko, na, tarkim, automobilį, arba jis man suremontavo, tarkim, namus. Ir aš ne, tai vienas Seimo narys visiškai neseniai gavo dovanų gerą džipą, ne automobilį. Tai tvarkoja. Jeigu aš gavau tą dovaną ir aš nedeklaruoju, tą slepiu, viešų privačių interesų derinimo valstybės tarnybos įstatyme parašyta, kad už tai yra taikoma atsakomybė. Dabar atsiverčiame naują administracinių nusižengimų kodeksą. 533 straipsnėje aiškiai parašyta, kad už šio įstatymo viešų privačių interesų derinimo valstybės tarnyboje
pažeidimai yra taikoma administracinė atsakomybė. Pradžia nuo 140 eurų ir taip toliau. Tai, bet čia vien tik tai nedeklaravimo. Taip, nedeklaravimas. Bet po to yra kitos pasekmės, ten negalima įsidarbinti valstybės tarnyboje, negalima skatinti, kelti pareigose, taip toliau panašiai. Tai antra atsakomybės rūšis pabaudžiamosios, vėlgi už dovaną. Trečia rūšis už dovanų priėmimą atsakomybės, kuri realiai pasiekė žmogui, yra drausminė arba tarnybė, kaip aš sakau, už etikos taisyklių pažeidimą. Na, tarkim, įsivaizduokime universitete, gydymo įstaigo kokio nors valstybės tarnyboje, ministerijoje, įstaigo prie ministerijos, yra galiojančios vidinės tvarkos, vidinės taisyklės, kurios sako, kad mes elgiamės padoriai, sąžiningai, nesiekime naudos savo, nepriimame jokių dovanų ir esame skaidrus. Ir štai ateina, kas nors tą patį, tarkim, šokoladą, banalų, atneša ir priima žmogus ne už sprendimo priėmimą, bet tiesiog, kad jis yra prieš malonus. Prieš kalėdas. Ne? Na, prieš kalėdas nesvarbu, kad jis malonus, geras, gražiai atlieka savo darbą ir jis priima. Tai jis automatiškai pažeidžia ką? Vidinės savo taisyklės, teisingai. Ir jam galima taikyti, tarkim, drausmės atsakomybę tai nuo papeikimo iki atleidimo iš pareigų. Tai štai bet, trys bet jeigu, jeigu jisai gauna ne šokoladą, o tarkim dovanų, iki kurios sumos jisai galėtų nedeklaruoti, tai yra deklaruoti, kas iš esmės būtų vėliau suvartojama. Nes labai dažnai tarnyboje sakoma, o ką aš dabar darysiu su šito šokoladu? Utilizuosiu, išmesiu, dar kažką tai. Jeigu netgi aš ir teisė tai gavau ir deklaravau. Nepažeisdamas tvarkos vidinės. Vat ir klausimas, kaip jisai teisė tai gavo? Jeigu taisyklėse prašyta neprima dovanų, jisai priėmė, jis teisė tai gavo ar ne? O įsivaizduokim, pilietis palieka nešulį. Vat tai dažnai situacija aprašo tarnautojai. Palieka nešulį ir mauna per duris ir sako, o ką aš dabar darysiu? Su šituo. Tai esu pats, vadovą, jo, esu pats su tuo susidūręs savo darbinėje veikloje, kai ne tik palieka ir atsiunčia per kurjerį, atsiunčia paštu, įdeda, tarkim, vokelį, tarkim, su pinigais į dokumentus ir išeina po to tik tai tarnautojas bevartydamas dokumentus, pasižiūri, kad yra klausimas, štai ką dabar daryti. Du aspektai. Pirmas, ar jis matė ir suprato, ką jam atneša ir pasakė, čia tau, ir jis žino tą asmenį. Ir tuomet reakcija iškart turėtų būti. Taip. Iš karto turėtų būti sureaguojama, turi būti žmogus sustabdomas, jam paaiškinta, kad nu, pas mus draudžiama, įstatymai draudžia, man atsakomybė, tarkim, jeigu sprendimo priima, man galbūt baudžiamoji už kyšininkavimą, tau už papirkimą. Dažnu atveju paprasti žmonės to nesupranta, nesuvokia ir jie tiesiog iš nežinojimo tą daro. Ne, nu jie gero nori. Taip, suprantu, bet nu, ką reikėtų vėlgi daryti. Tai jeigu žmogus vietoje yra, ir jisai nori pateikti, ir jis supranta, kad klysta, ir jis gali atsimti, tarkim, tuos, tarkim, jam galima pasiūlyti, jeigu jisai iš tikrųjų nori atsidėkoti žmogui. Man visuomet kilo klausimas, kodėl, nu, tarkim, prieš kalėdas, prieš Velykas visi tempia tais, tarkim, dovanas valstybės tarnybai. Vat būtent klausimas, vat kodėl neužtenka pasveikinimo, gero žodžio, bet būtent reikia kažką atnešti. Skirtumas tai kame? Žiūrim, tarkim, didžiasias įmonės, tarkim, tą pačią Maksimą, Telia, visi kiti, kurie, tarkim, sveikimo savo partneriams. Jums čia užtenka elektroninio gražaus sveikinimo arba atviruko nusiųsti ir viskas. Bet būtent mažosios, kuri turi mažai pajamų, jos kažkaip dėl tai įmonės, tarkim, arba atstovai tempia tuos, tarkim, dovanas. Suprantama kam? Visi turbūt suprantam dėl ko, dėl ateities gerų santykių, dėl geresnių priėmimo, dėl pranašumo konkurenciniai kovoj prieš bet visgi ką daryti tarnautojai? Tai tarnautojai šiuo atveju čia vat vienas atvejis, kai jisai suprato ir jisai išprašė šitą geradarį, o kitas atvejis, kai jisai po kiek laiko pamato, kad paliktas nešulys arba tarp dokumentų įkištas pinigėlis. Čia, kaip sakyčiau, yra didžioji bėda valstybės tarnybų šitai vietų, nes apie tai mažai kalbama, apie tai nėra išdiskutuota, apie tai nepriimta, dėl to nepriimta kažkokių tai standartų konkrečių. Pirmas klausimas, ar toj pačioj įstaigų yra parašyta vidinėse tvarkose, ką tokiais atvejais daryti? Visų pirma, turėtų būti parašyta ir aiškiai nurodyta, man tarnautų, ką aš turiu daryti. Taip. Tarkim, dovanų politikoje, ant korupcijos prevencijos kažkokiam aprašė bendram, nesvarbu, kokiam teisės aktui turėtų būti aišku, kad žmogus nepasimestų, suprastų, galėtų profesionaliai atlikti savo darbą, teisingai ir teisėtai. Tai jeigu ten nėra parašyta, tai
Aišku, reikėtų tą dovaną gražinti, jeigu gali. Jeigu negali, reikėtų kreiptis tiesioginį vadovą. Yra visos priemonės, tarkim, susižinoti, ką tokiais atvejais daryti. Tam yra vyriausios tarnybinės etikos komisija, tam yra specialių tyrimų tarnyba, galima paskambinti ir gauti patarimus, jeigu nežinoma viduje. Svarbiausia tikriausiai netylėti. Neužslėpti tą atvejį, o pirmiausiai kreiptis savo vadovą, pranešti jam apie tai, kad yra tam tikras atvejis, kuriam reikia pagalbos. Tikrai taip, nes tylėjimas, aukščiausias teismas yra pasisakęs, tylėjimas, tarkim, to priimto, apie priimtą kažkokią naudą ar nesakymas. Dažnai gajus mitas, kad jeigu aš neėmiau to, ten neliečiau, ir aš tiesiog nekaltas, bet aukščiausias teismas pasisako, kodėl tu matydamas, kad pas tai, tarkim, kabinete yra padėtas maišelis su klasikiniu, tarkim, tuo dovana, tarkim, konjako butelis, kava ir saldainiai, kodėl tu nieko nedarėjai. Šis yra už kažką. Jo, nes tas tylėjimas automatiškai suponuoja sutikimą priimti tą dalyką. Todėl gavus kažkokią tokią dovaną, kai žmogus nežino tarnautojas, kaip elgtis, ką daryti, automatiškai reikia pasakyti kolegom, pasakyti tiesioginiam vadovui, netylėti, kad žinotų, kad yra daromi aktyvūs veiksmai tam, kad nebūtų tos krūpsnis ar apraiškos priskirtus konkrečiam žmogui. Traktuojamas kaip sutikimas. O po to automatiškai gali liūdinti tie kolegos ar tiesioginis vadovas arba dar aukštesnis vadovas, kad iš tikrųjų buvo gauta, mes sprendėm situaciją, perdavėm, tarkim, STT ar vyriausiai etikos, tarnybės etikos komisijai, gavom patarimus, gavom rekomendacijas ir atitinkamai pasielgėm. Jūsai, sakykit, mes taip į pabaigą einam, bet norėčiau užduoti du klausimus. Vienas iš jų, ar galim mes dabar pranešti mūsų klausytojams, tarp jų bus ir tarnautojai, nuo kurios sumos jie turėtų deklaruoti? Deklaruoti reikėtų, jeigu gauna oficialiai dovanas, bet jos turi būti susijęs su tarnybiniu pareigojimu ir jas galima apimti, kaip aš sakiau, viešų priklausų. Nu, čia tie trys atvejai. Protokolas, reprezentacija. Tradicija, reprezentacija, tarkim, tradicija, tarsi suprastam, įstaiga sveikina tam tikrą progą, taip yra panašiai. Tai jeigu gautas dovanų, tarkim, sąrašas turimas, įstaigoje reikėtų jas įvertinti. Įvertinimas yra daromas teisės aktų nustatyta tvarka, yra turto vertinimo įstatymas, yra metodika finansams. Na jo, prie čekio paprastai prie dovanos neprideda. Paprastas dalykas, jeigu nepridėta, tai galima, tarkim, internetų pagalba tą sužinoti, bet tiesiog reikėtų tai vertinti. Įstatymas, taip sako, turi prievolę padaryti. Ta riba. Riba yra 30 eurų. 30 eurų. Jeigu viršyta ta riba, jas reikėtų deklaruoti, tos dovanos turėtų likti įstaigoje ir jos nėra asmeninis dovanos. Jos yra įstaigos. Pareigybės įstaigos ir jos įstatymą prašyta tampa valstybės arba savivaldybės nuosavybė. Tarnautojas nesusijusiose santykiuose su kita įstaiga tiesiog gauna dovaną iš savo draugo. Tai tvarkoja, šaunu. Tai jisai bet kokią gali dovaną gauti, bet kokio dydžio? Gali gauti bet kokią dovaną, bet kokio dydžio. O deklaravimas? Tik tai esmės dalykas reikia deklaruoti nuo tam tikros vertės. Taip, tai tu gali gauti. Man draugas dovanoja, aš tarnautojas, man draugas dovanoja gimtadienio progą, tarkim, televizorių. Arba Ferrari milijono vertės, jokio skirtumo. Labai gražu būtų. Bet ir Ferrario kaina turėtų būti nuo 150 eurų. Nuo 150. Taip, įstatymė parašyta, bet kokios dovanos gautos nuo 150 eurų, jos privalo būti deklaruotos. Tai čia yra, kai neartimi asmenys, kaimynai, draugai, pažįstami, bet jeigu artimas asmuo, tėvas, mama, sesė, brolis, antros jų pusės, jeigu dovanoja, tarkim, automobilį, ir jos vertė, tarkim, to automobilio tokios kaip dovanos vertė virš 3000, nes tam parašyta įstatymė irgi, tai deklaruoti reikia sandorius. Dovanojimas taip pat yra sandorius. Tai jeigu dovanoja automobilį, į virš 3000 vertės dovanota pagal, tarkim, oficialius dokumentus reikėtų deklaruoti ir viskas. Tai kainuo keletas minučių elektroniniai erdvėjai ir išvengia didžiulį krūvą problemų ateityje. Tai tiesiog reikėtų tą daryti ir laikytis įstatymą. Tai kągi, širdingai ačiū už pokalbį. Aš galvoju, kad šiandien vienas iš turiningiausių pokalbių buvo ir naudingiausių mūsų tarnautojams ir piliečiams.
Nes mūsų tradicija yra dar nuo anų laikų kažkurių nešti dovanas ir mes nesuvokiam, koks poveikis kartais būna valstybės tarnautojai ir kokias pasiekmes yra. Nors tos tradicijos buvo kurį laiką netgi įtvirtintos civilinėme kodekse ir atsisakėm mes tos nuostatos. Taip, ką padarysi. Tai širdingai ačiū už pokalbį, už dalyvavimą. Klausytojams priminau, kad mes kalbėjome su Juozu Berinta antikorupcijos specialistu, lektorium. Viso geriausio.